Nu, yra internetas, nu, visi nori būti žinomi, visi nori būti influenceriai, nu, visi nori kažko būti. Bet tam, kad išgarsėti kažkokiais tai savo darbais, tu turi mokėti kažką daryti. Nu, va, jūs sėdit sekso, reiškia, Dievas, ir darot savo podcastą, ir visi jūs žino. Čia aš nežinojau, palauk, visi jau nesi. Jūs esate girdėjusi gandus? Ne, ta žodis, aš tiesiog paklausiau jaunų žmonių, pasakiau vardą pavardę ir visi tiesiog, o jei, sako, tai iš kokio tu akmens amžiaus, kad tu nežinai, tu tik eik.